Lietuvos kariuomenė neskleidžia, kiek karių dalyvavo skustagalvių eitynėse kovo 11-ąją. Taip pat slepiamos ir dalyvavusių karių asmenybėse, esą gali būti pažeistas jų privatumas. Žmogaus teisių gynėjai atkerta, kad skustagalvių ir nacijų ideologijai prijaučiančių karių slėpimas neteisėtas. Karius tariamai dalyvavusius šių metų skustagalvių eitynėse galima išvysti ir internete. Čia užfiksuota ne 12 karių ar savanorių, kurie savo elgesio ar net svastikų tatuiruotėmis ant kūno, esą demonstruoja simpatijas nacijų ideologijai. Pateikiamos ne tik vadinamųjų skinų bičiulių karių pavardės, bet ir jų tarnavimo vieta kariniai laipsniai. Tačiau pati kariuomenė slepia tokius savo narius. Paaiškėjus, kad šį kovą nacistiškai nusiteikusių skustagalvių eitynėse dalyvavo ir dalis karių, kariuomenės skelbėsi pradėjusi net kelis tyrimus. Tačiau nei eitynėse išaiškintų karių asmenybių, netgi nei jų skaičiaus karių vadovybė nesako. Esą atskleisti tokius duomenis jie negali pagal įstatymus ginančius karių privatumą. Be to, esą skinų bendražygiai kariai tą kart nieko nenusižengė. Labiau viešinti ir atskleisti informacijas apie būtent tyrimo eigą, tyrimo išvadas nėra prasmės dėl to, kad iš tikrųjų nebuvo nustatyta, kad kuris nors iš karių būtų pažeidęs kaip nors Lietuvos Respublikos įstatymus ar kažkokius kitus teisės aktus. Žmogaus teisių gynėjai tikina priešingai. Esą kaip tik slėpdamas skinams ir naciams prijaučiančius karius, kariuomenės vadovybė pamina visuomenės informavimo įstatymą. Esą visuomenė turi žinoti, kokie kariai, teoriškai ginantys valstybę ir demokratiją joje, iš tikrųjų propaguoja radikalią ideologiją, kuri netoleruoja kitos rasės seksualinės orientacijos. Tai kaip mes galime pasitikėti tokiais kariais ir tokiais savanoriais? Tas pasakymas, kad nieks nenubausta, dėl to jums informacijos nepateiksime. Toks atsisakymas, galima drąsiai kalbėti, yra neteisėtas. Slėpdamas skustagalvių eitynėse dalyvavusių karių skaičių ir asmenybės, kariuomenė prisipažįsta, kad du karius po tyrimo vis dėlto nubaudė. Vienas už necenzūrinius žodžius per eitynes buvo įspėtas, kitam sumažintas karinis laipsnis, nes nuslėpė, kad praeityje jau policijos bausas už viešosios tvarkos pažeidimą.